Tai norim šiek tiek duomenų, pirmiausia, kada buvo gautas ir koks pranešimas į karinės jūrų pajėgas. Pranešimas buvo gautas 10 val. 11 minučių iš Būtingės terminalo budėtojo, kad yra pastebėta naftos dėmė einanti nuo plūduro 300 laipsnių kryptimi, tai yra į šiaurės vakarus naftos produktų dėmė. Remiantis duomenimis iš laivo Soltingizas, kuris dirba kaip tik naftos Būtingės naftos terminalui. Atreagavę į tai 10.55 mes pasikėlėm kopos sraigtasparnį dėmės dydžiui, pločiui nustatymui ir jos dreifavimo krypčiai pasitikslinti. 11.20 gavom ataskaitą iš sraigtasparnio kartu su nuotraukomis ir filmuota medžiaga, kad tai yra tikrai naftos dėmė, apytiksliai 4 km ilgio, 100 m pločio ir dreifuojantį šiaurės vakarų kryptimis, tai yra 300-310 laipsnių. Taip pat susirišę pranešėm Būtingės naftos terminalo budėtojui, pasitikslint, kas per produktas, kokioms institucijoms dar pranešta, ir jų manimų tikėtina, koks kiekis naftos produktų pastebėta dėmė. Jie mums suteikė informaciją, kad pranešta visoms suinteresuotoms institucijoms, įskaitant savivaldybės, ir pasakė, kad tikėtina iki 1 tonos žaliavinės naftos. Gavę šitą informaciją, paprašėm leidimo aktyvuot paieškos ir gelimo šalų likvidavimo laivą Šakiai. Tuo metu ten jau dirbo Soltingizas, jam į pagalbą ėjo iš uosto direkcijos skirtas TAK 4. Taip pat matydami, kad dreifas yra į Latvijos teritorinių vandenų ir ekonominės zonos pusę, susirišom su kaimynais Latvijais, jų jūrų gelbėjimo koordinavimo centru Rygoje, pranešėm šią informaciją. Jie savo iniciatyvai pagalbą skyrė savo laivą, stovintį Liepojoje, kuri šiuo metu irgi yra tenai. Trumpai, galbūt tiek. Na, o dabar teršalai yra renkami ar kokios procedūros? Taip, teršalai yra renkami, kaip ir minėjau, Soltingizas, TAKas, ketvirtas Latvijos pusės laivas skirtas mūsų Šakiai, kaip tik tais į tą pusę, kaip tik eina irgi. Tikėtina, kad kaip galima daugiau šių produktų surinks. Oro sąlygos yra prastos, bangos aukštis iki 2 metrų, tuo labiau, kad dar yra apsunkina tai vėjas pakankamai didelis ir žemos temperatūros. Iš kitos pusės žemos temperatūros neleidžia naftos produktams skleistis. Tai yra, jos koncentruojasi daugmaž vienoje vietoje. Tik tais, kad dreifuoja į šiaurės vakarus. Tikėsimės, kad pasistengs surinkti visus, kiek ten yra, kiek jie sugebės. Kiek gali užtrukti tą operaciją gelbėjimo? Nu, pakankamai ilgai. Naudojantis surinkamasias bonas ir šepetinius rinkiklius, jūs turite įsivaizduoti, kad 200 metrų boną tempia 2 laivai. Ir tempia prieš vėją, kad surinktos teršalos, apytiksliai 2-3 mazgų greičių, tai iki tamsos užtruks tikrai. O mūsų Šakiai dar turbūt net nepasiekia nelaimės vietos? Ar... Šiuo momentu dar ne. Ar paaiškino Orlen Lietuva, kaip tai nutiko, na kas ten kur atsikabino, pumpavimo metu, kada ten? Ne, mes pasitikslinom informaciją, kada buvo paskutiniai krovos darbai vykdyti. Krovos darbai buvo vykdyti paskutinį kartą 25 dieną, taip kad čia yra ne krovos metu. Galbūt kažkoks techninis gedimas. Bet tas gedimas šiuo metu jis jau yra likviduotas, teršalai toliau nebeteka? Kiek suteikta informacija, ne. Neteka daugiau jokių teršalų. Ačiū Jums. A ne, dar tik tai pilnai, vardą, pavardę, pareigas labai...
karinių jūrų pajėgų jūrų gelbėjimo koordinavimo centro viršininkas, komandoras Eugenijus Valikovas. Ačiū Jums. Ačiū, ar ne? Ačiū.